Vieną kartą vieno žmogučio Boba, po kol tas triusio ropių laukia, prisigalvojo, kai jai padlu bus į vėl vakarę duoti papistrotėms mirdančiam muzikui ir nusprendė, kad prieš tai neprasal būtų pasipisti su medumi kvepiančiu džentelmenu ir nuėjo pas kaimo bitininką. Taip pat ir rado adulterija ir posakis apie nedaus kopinėjimą, nes toji paleistuvė ne tik atkišo bičių valdovui savo pilotę ir bihlopneką, bet ir godžiai atmumojo meduje išvalotą nedaus karaliaus dažrą. Tada suti ir atvista grįžo į hato, kur jos jau laukia iš laukų grįžęs mirdantis josos skeltanagis. Smirdantis jos suskeltanagis tradiciškai pabučiavo ją į Javalniką, užuodė medų ir iš kvapo atpažino bitininko vyvį. Tada jo bana žemdirbys, pisto žmonės į Javalniką ir valandai užsidarė panikos kambaryje. Ten ir gimė jo lemtingas planas.